Per sudėtingai. Čia užkirpsim. Čia visi tokie patys. Vilniaus Verkių mokykla daugiafunkcinis centras yra vienintelė tokio tipo mokykla visoje Lietuvoje. Ir pas mus yra socialinių įgūdžių programa, teisite pas mus į profesinį ugdymą ir išeisite nuostabus aukštos kvalifikacijos specialistai. Socialiniai įgūdžiai tai yra gyvenimo praktinė veikla. Visiškai yra apie gyvenimą. Apsipirkt parduotuviai, kaip atvažiuot namo savarankiškai, parvažiuot, kaip kultūringai elgtis, kaip susitvarkyti kambarį, kaip pasidaryt valgyti. Tai socialinių įgūdžių programa pas mus mokykloje vyksta 3 metus. Ir į šias programas mes kviečiam baigus 10 klasę. Mokiniai baigia socialinių įgūdžių klases, išeina į visuomenę ir kas jų laukia? Dažniausiai jie sėdi namuose, o čia galimybė jiems ne tik tai, kad įgauti specialybinę žinių, bet ir pabūti kartu ir tas dienas nebūti vienišiems. Profesinį ugdymą aš galėčiau gal skirstyti tokias 2 kryptis. Atliepti tėvų poreikį, kad vaikui būtų užtikrintas saugumas, priežiūra. Ir kita kryptis yra, kur tikslas yra vaiką paruošti, atlikti vieną gerai darbą ir sugebėti save išlaikyti. Kad jie sugeba, tai ar padėti sodininkui, ar siūti, ar daryti rankdarbius. Jie įgauna gebėjimus lygiai tokius pačius, kaip gauna kitose profesinėse mokyklose. Pas mus yra galimybė mokiniams dalyvauti Erasmuso projektuose, keliauti po Europą, patirti pirmus kartus, skrendant, pirmus kartus vykstant į užsienį. Turime partnerius iš skirtingų pasaulio šalių. Kasmet įvyksta bent po 3-4 išvykstamasis keliones, kuriuose keliauja ir mokiniai. Tad tikrai kviečiu atvykti pas mus balandžio 16 dieną, atvirų durų dieną. Susipažinti su vaikais, su erdvėm. Kur tikrai jūs nustebinsim, sužavėsim, norėsit likti ir būti su mumis visus tuos metus nuo socialinių įgūdžių iki profesinio ugdymo.